Labą dieną, sveiki atvykę į genocido tyrimo centro konferenciją, skirtą Leipalingyje surastų partizano palaikų informaciją apie šios atradimus ir identifikavimą. Noriu iš karto pasidalinti svarbią ir... Noriu pasidalinti džiugia ir svarbia žinia, kad tarp Leipalingyje surastų palaikų yra žymaus pietų Lietuvos partizanų vado Juozo Vitkaus Kazimieraičio palaikai. Šiandien tai galima patvirtinti 100% ir noriu pristatyti komandą, kuri būtent ir vykdė šį paieškų identifikavimo procesą. Tai yra jų nuopelnas. Pirmiausia, gal genocido tyrimo centro paieškų ir identifikavimo skyriaus vedėja Rimantą Zegrecką. Taip pat VŠI kultūros vertybių globos tarnybos direktorių archeologą daktarą Liną Kvizikevičių. Taip pat Vilniaus universiteto antropologę daktarę Justiną Kozakaitę. Ir paskutinę šios grandies specialistę, valstybinės teismo medicino tarnybos vyr ekspertę daktarę Jūratę Jankauskinę. Taip pat apie patį paieškų ir identifikavimo procesą daugiau papasakos čia esantys specialistai, o aš taip pat norėčiau tuo pačiu įteikti specialisto išvadą Juozo Vitkaus Kazimieraičio vaikaičiui, Vilniaus universiteto kapelionui Gintarui Vitkui. Ačiū visam genocido centrui. Didelis džiaugsmas ir dėkingumas mūsų širdyje. Kad tas nežinomybės procesas baigėsi ir galima dėti tašką. Ir visai Vitkaus Kazimieraičio šeimai ir giminei. Dabar gal truputį apie patį paieškų ir identifikavimo procesą, tai gal eilės tvarka pradėsim. Gal, Rimantai, tu apie patį organizavimą ir vykdymą? O kaip jau matyti daugelį žinoma, bandymai atrasti į Juozą Vitkų Kazimieraitį prasidėjo senokai. Nesuskaičiavau kiek metų, bet 14 metų. Su pirma giminaičiai stengėsi jį surasti. O paskui tos paieškos vyko tokiame, kaip pasakyti, entuziastai bandė tą daryti, kad Kazimieraičio palaikų ieškoti Amerikinėje, ieškoti ir tame pačiame Leipalingyje. Dabar, kai galvoju, kodėl tada nepavyko, o pavyko dabar, tai man tokia mintis yra tiesiog, kad praeitų metų gruodžio mėnesį genocido centre buvo įsteigtas specialus skyrius paieškų. Skyrius ir šitie darbai jau tapo tokie sistemiški. Tai yra, žmonės neužsiėmė tuo pripolamai kažkaip, tai kada kažkokia gera mintis atėdavo į galvą, bet žmonės tiesiog dirbo darbą kasdien. Ir turėdavo atsiskaityti už tai, kas būdavo padaryta šito klausimo ir mes taip žingsnis po žingsnis ėjom. Ir vat per metus istorija apsisuko tokiu būdu, kad šitie palaikai buvo rasti. Tai tiek, pradžiai. Gal aš perduosiu tada žodį archeologui Linui Kvizikevičiui, nes pradžia tai yra archeologiniai tyrimai. Labadiena, gerbiami.
Dar kartelį, laba diena visi susirinkusieji, giminės, artimieji ir odos atstovai. Papildydamas gerbiamo Rimo Zangrecko mintį pasakysiu, kad aš asmeniškai į paiešką įsitraukiau prieš 2 metus. Tai yra mūsų grupė įsitraukė prieš 2 metus. Bet darbas, paieška buvo pradėta, kaip jau ir minėjo Rimantas, 91 metais. Tai pradėjo giminės ir pradėjo ne tik Kazimieraičio, kaip sakant, palaikų paieška, bet ir kitų. Taip, per tiek metų, kaip sakant, paskui nuslūgo ta vadinama mintis surasti ir viltis. Ir berods 2018 metais viename Leipalingyje gimė idėja, tai čia turbūt reikėtų paminėti, kad Ernesto Kuckailis ir turbūt Laimutė Žukauskaitė vėl kažkaip užsiminė apie tas paieškas ir pasikvietė genocido centrą, genocido centro atstovus ir prasidėjo po to 19 metais jau palaikų reekshumacija, kurią atliko Vilniaus universiteto archeologas Gintautas Vėlius. O šitos paieškos, kaip sakė, po identifikavimo palaikų pasirodė, kad Kazimieraičio palaikų nėra, bet buvo identifikuoti kiti palaikai. Kad tokiu būdu įsisteigus jau tam skyriui, dar, kaip sakant, jo steigimosi matyti fazėje, kreipėsi į mūsų genocido centro atstovai pradėti intensyvę paiešką. Na, žinoma, dispoduodami labai lakonišką informaciją, tai praktiškai 91 metų preliminarių planų, tokių, vadinkim, netikslių, teko iš naujo patikrinti vietas, kur 91 metais vyko kasinėjimai. Praktiškai pataikėme visas vietas. Surinkome dar papildomai žmonių pavienius kaulelius ir tada nuosekliai priėjome jau prie Stribyno, tai yra Dzūkų 15 kiemo patikros. Gal pradiniam variante ten, kaip sakant, irgi vis tiek buvo nelabai aišku, kur ką daryti ir pradėjome nuo siaurinti paieškų lauką, pradėdami nuo kaimyninio sklypo. Tai yra Sodų gatvė 7 sklypo, kuriame aptikome vienus palaikus. Lygiai taip pat atlikom bandinius kasinėjimus Dzūkų 15 ir pradėjo aiškėti mums stratigrafė, kur reikėtų ieškoti. Tiesa, buvo atlikti georadaro tyrimai išsamus ir, kaip sakant, irgi taip pat tikrinome vadinamas anomalijas arba duobes ir aiškinomės, kur teoriškai gali būti užkasti palaikai. Šiemet, tai yra antrą sezoną, mums, sakykime, pavyko patikrinti tą dalį, pietinę dalį Dzūkų gatvės sklypo 15 teritoriją ir tada atsirado kryptis, kur dar gali būti. Na. Dar viena žinia paskatino mus būtent ieškoti ten, kur ir buvo rasti, tai vieno darbininko, kuris atsimena, kai buvo kasama tranšėja, kad buvo aptikti palaikai. Įvertinė tą verbalinę informaciją ir tą ankstesnį informaciją, kad Kazimieraičio palaikai turi būti užkasti lygiai priešais langelį daboklės, mes atlikome tam tikrus invazinius tyrimus ir jį tiesiog aptikome. O paskui jau liko patikrinti visą teritoriją. Tai prie palaikų buvo rasti keli asmeniniai daiktai, kuriuos, manau, kad neužilgo mes, jeigu sutiks, perduosime giminaičiam. Nes pagal Ženevos konvenciją asmeniniai daiktai priklauso artimiesiems. Tai tie gal. Ačiū išdėmesi. Ačiū. Labas rytas. Tai šių metų spalio mėnesį Vilniaus universiteto medicinos fakulteto buvo pristatyti archeologo Lino Kvizikevičiaus kelių asmenų palaikai. Tuo metu palaikai, kaip mes įvardinome, numeris 4, šiuo metu mes jau žinome, jog jie priklauso Juozui Vitkui Kazimieraičiui. Tuo metu palaikai numeris 4 buvo tikrai labai fragmentiški.
Tai išlikusi tik dešinė kūno pusė, stuburas. Deja, kaukolės te turime tik apatinį žandikaulį ir tik aktikaulio fragmentą išlikusi. Ir jau tuo metu buvo nustatyta, kad palaikai priklauso vyriškos lyties asmeniui, kuriam mirties metu galėjo būti virš 40 metų. Kiti svarbus tyrimo metu, antropologinių tyrimų metu konstatuoti pakitimai skelete iš tiesų mums arba liudyje tam tikrus Juozo Vitkaus gyvenimo aspektus, apie kuriuos mes na, galbūt nežinojome, arba iš tiesų patvirtino jo tapatybę. Remiantis tuo, ką mes žinojame apie jo sveikatos būklę, tai pavyzdžiui, dantų būklė ir gydymas arba juosmens srityje konstatuoti tam tikri pakitimai, kuriuos mes iš tiesų galime sieti su jo sveikata, na, kur jis skundėsi būtent kojų tirpimu ar kojų skausmais. Tiesiog noriu pabrėžti, jog tyrimas vis dar vyksta, tai nėra galutiniai rezultatai. Galutiniai rezultatai turėtų būti paskelbti gruodžio sausio mėnesį ir tam yra dvi svarbios priežastys. Visų pirma, jau mano minėta tai, kad palaikai yra fragmentiški. Linas Kvizikevičius visai neseniai pristatė dalį pavienių kaulų, kurie tikėtina gali priklausyti Juozui Vitkui. Šiuo metu tas tyrimas ir vyksta, bandome atsekti, kurie kaulai dar galėtų priklausyti Juozo Vitkaus palaikams. Kitas labai svarbus aspektas tai yra klausimas dėl mirties aplinkybių. Liudininkų pasakojimai teigia, kad Juozas Vitkus buvo sužeistas į krūtinės, dubens ir šlaunies sritį. Bet vėlgi turėkime omenyje, palaikai yra labai fragmentiški, todėl kai teiksime galutinę ataskaitą, na, mes tyrėjai turime būti tikrai įsitikinę, jog turime tuos būtent sužeidimus. Ir šiuo metu nebent galiu pasakyti, kad iš to, ką mes turime, tai yra labai, pavyzdžiui, fragmentiški šonkuliai, mes vis dėlto net ir juose jau matome požymių, kurie liudytų apie mirtinus sužeidimus. Ir tiesiog taip pat noriu pasinaudoti progą ir galbūt paneigti viešojoje erdvėje sklandžiusius teiginius, esą buvo konstatuoti kojos, tiksliau šeivikaulio lūžiai, trauma. Nes norime paneigti šią informaciją, nes mūsų tyrėjų komanda niekada nebuvo registravusi tokio pobūdžio sužeidimus ir nenorime, kad ir ateityje toliau būtų cituojamas ar pateikiamas kaip faktas, na, tiesiog ši tikrovės netitinkanti informacija. Ačiū. Ačiū, Justinai. Dabar žodis daktarei Jūratei Jankauskienei. Nežinau, ar aš galėčiau. Labai diena. Mūsų teismo medicinos tarnyboje, serologijos ir DNR laboratorijoje buvo atliekamas identifikacinis tyrimas, kad galutinai patvirtinti šitą visą istorikų, archeologų, antropologų iškeltą versiją, kad tai yra būtent to asmens palaikai. 2018 metais mes buvom gavę Vitkaus sūnų Rimgaudo ir Liudo seilės ir dabar buvo pristačius šį kaulą, šitų palaikų kaulą, buvo atliekamas identifikacinis tyrimas ir gauta išvada, kad tai yra Liudo ir Rimgaudo Vitkų biologinis tėvas su 99,12 devintukų išvada, procentų išvada. Patvirtina būtent tai, kad tikrai yra šitos mens palaikai. Ačiū. Tai dabar gal, jeigu žurnalistai turės klausimų, bandysim atsakyti. Prašom, klauskite. Aš jį galima panesame, kad pradėsiu. Labai daug klausimų buvo konkretus dėl DNR tyrimų rezultatų. Ar jūs galėtume papasakoti? Plačiau, kiek buvo atlikta DNR tyrimų ir kodėl jie buvo vieni sėkmingi, nesėkmingi ir kas tikriausiai leido. Lapkričio 8 dieną mes gavome šlaunikaulį ir buvo pradėtas tyrimas. Kiekvienas DNR tyrimas atliekamas iš kaulinio audinio, imama maždaug 4 mėginiai
kad gautųsi atsikartojimas, kad įsitikintume, kad tai nėra užteršta šio laikinė DNR, kadangi mums irgi labai svarbus etapas yra tos kaulus tinkamai paruošti ir kad atmesti, kad tai galėjo būti archeologų ar sakysim, medicinos fakultete ar dar kitų žmonių tą DNR. Ir pirminiai duomenys buvo tokie, kad buvo gautas dalinis DNR profilis. Ir jisai nepaneigė tos iškeltos versijos, kad tai yra Liudo ir Rimgaudo biologinio tėvo palaikai. Bet kad duoti garantuotą išvadą, būtina gauti pilną DNR profilį. Ir todėl tyrimas buvo kartojamas. Tris kartus buvo kartojama iš to pačio šlaunikaulio, bet rezultatai buvo tie patys. Jie neleido gauti pilno DNR profilio, kad pilnai patvirtinti šitą versiją, ar kaip čia pasakyti. Tada buvo užprašyta kitas kaulas ir iš kito kaulo iš pirmo karto buvo gautas pilnas DNR profilis ir už tai mes šiandien galim pasidalinti šitą. Taip. Blaustikaulis buvo gautas. Šiaip DNR tyrimai yra įprasta, kad daug naudojam ilgieji žmogaus kaulai. Ir dažniausia būna, kad ir šlaunikaulis jisai gerai išsilaiko, bet čia irgi priklauso nuo daug aplinkybių. Šį kartą buvo geresnis rezultatas gautas iš šlaunikaulio. Ir blaustikaulis. Ne, tiesiog aplinkybės ir rezultatai, būtent mirties aplinkybės. Nes kaip ir minėjau, palaikai yra be galo fragmentiški, tai pilnam paveikslui piešti, kas iš tiesų atsitiko, kokios tos mirties aplinkybės, mums reikėtų daugiau kaulų surinkti. Tai šiuo atveju, kiek žinau, tyrimas galbūt dar bus tęsiamas ir... Ar tai gali paneigti į šiol keliamas versijas, kaip nors, ar įsikės, kad patirtės? Na, iš patirties galiu pasakyti, kad kartais gali visiškai pakeisti visą istoriją, tai ką mes žinome. Dabar negaliu nieko komentuoti. Labai sudėtinga, nes kaip ir minėjau, na, iš mano pusės nebūtų etiška kažkokias jums išvadas čia bandyti pateikti, kai dar tyrimas vyksta ir tiesiog taip turi tik nepilną paveikslą. Aš gal norėčiau porą žodžių dėti iš to klausimą. Jūs vadovaujatės, kiek aš suprantu, žodiniais liudijimais, paliktais kažkur. Istorikai yra radęs dokumentą, kuris aprašo tos operacijos, per kurią žuvo Kazimieraitis rezultatus. Ir tame aprašyme yra pasakyta, jog tas nušautas asmuo buvo tris kartus sužeistas. Granatos sprogimai ir kulka. Tai nedetalizuota reiškia tiek tokio pobūdžio, tiek tokio pobūdžio. Tai yra oficialus dokumentas. Šitas dokumentas iškeliavo Liepos 2 dieną 46 metų iš Lazdijų į Vilnių, valstybės saugumo ministrų. Taip pat gal aš siūlyčiau, kada jūs klausite, kaip ten yra su tais sužeidimais, iš pradžių remtis į tą oficialų dokumentą ir tada žiūrėti, kaip reikėtų maistai, man jau apie jai sekasi, bet tai yra trys sužeidimai apie tai jų dokumentą. Galime galvoti apie valstybinės laidotuvės, jau ruošiatės tam? Na, tai čia reikėtų aišku derinti su giminaičiais šitą dalyką ir tik suderinus su jais jau galima galvoti apie iškilmingą perlaidojimo ceremoniją. Dar truputį anksti apie tai kalbėti. Ne, nebevyksta. Bet galbūt vyksta. Čia nuspręs genocido centras. Mes jau vienai nusprendėme, nevyksta dėl to, kad už lango žiema, tik tai dėl to jie nevyksta, o kada žiema pasibaigs, kalendoriškai ar ne kalendoriškai. Aš
kažkokius atnaisius. Gal dar daugiau apie kitus palaikus, kiek iš viso rasta, kas identifikuota ir panašiai. Na, ai. Jeigu bendrą apžvalgą padaryti visų kurie, reiškia. Taip, jeigu daryti bendrąją apžvalgą, na, pradedant ko gero nuo 91 metų, kada sąjūdžio entuziastai su tų žmonių, kurie žinojo, kuriuose vietuose yra užkasti partizanai Leipalingyje, su jų pagalba atliko tą pirmąją ekshumaciją tų palaikų ir buvo rasti 33 palaikai, jie buvo iškilmingai palaidoti Leipalingio miestelio kapinėse. Tai prie tų 33, reiškia 91 metais, atnaujinus 2018 metais paieškas, dar rasti, reikėtų dabar pat paskaičiuoti, kiek čia jau bus, 33, lino rasti 4, 37, pernai metais vieni, tai 38 palaikai. Taip iš visai. Iš jų identifikavimo procesas prasidėjo jau iš karto ekshumavus 18 metais. Tai kol kas yra identifikuota 19 asmenų. Ir tie, kas Kalinas vat, atrado dabar spalio mėnesį, tai kadangi dar palaikai yra pas gerbimą Justiną, mes dar šito identifikavimo, galbūt mes lengvai identifikuosime tuos vat, likusius šalia Kazimieraičio, reiškia bent jau dviejus palaikus, nes jie yra gerai įsilaikę. Aiškus, galbūt neįmanoma bus identifikuoti to asmens, kuris šalia Kazimieraičio, kurio yra labai fragmentiški palaikai. Ir jeigu nepasiseks jų rasti daugiau tos biologinės medžiagos ir nesugebėsime mes išskirti DNA, tai tada taip liks klausimas neįspręstas. Va, tai gal ta apžvalga tokia bendrais brožais yra tokia, kaip ten su jais visais. Prašom, ar dar yra klausimų? Jeigu nėra, tai ačiū visiems atvykusiems ir apie tolesnę eigą informuosime žiniasklaidą taip pat.